Labas draugai, su jumis Evgenijus Černiš iš mokykla.lt ir šiame video noriu pakalbėti apie kodėl mes nepasiekėm tikslų. Bet manau, kad turbūt tokia tema kaip ir pabodusi tikriausia. Nežinau, man paskutiniais metais, turbūt daug metų, retai tenka lankytis kažkas seminaruose, klausyti svetimas paskaitas, pasakykime. Daugiau aš pats dirbu su savimi, analizuoju, tikrinu, šimtai ir tūkstančiai žmonių praeina pro mane. Ir aš visada siekiu rezultato. Tai yra, mane nedomina jokie mokymai, kur negarantuoja rezultato, mane nedomina instrumentai, kurie nėra pririšti prie rezultato. Šiaip mokintis dėl to, kad mokintis man yra absurdiška. Ir todėl šiandien noriu pakelti tokią šiek tiek ezoterinę temą, dvasinę temą, kodėl mes negalim pasiekti savo tikslų. Tai yra, kokie trukdžiai. Taip, iš mokykloje aš pasakoju apie daugelis dalykų, kaip sąmoningai vizualizuoti, ten keturi žingsniai yra, kokie laiptukai mūsų augimo, daugybė dalykų. Esminius dalykus pasakoju tokie kaip dėsniai septyni, jos išsamei išanalizuojam, kaip pritaikom jos savo gyvenime, nes jie nenumaldomi mūsų veikia. Bet principas šiandien temos yra toksai. Mes visi turim tikslą. Visi turime tikslų. Kas sako, aš neturiu tikslų, tai jūsų tikslas neturėti tikslų. Taip, aš nejuokauju. Kažkas sako, man tik tai kažkas taip paprastai, tai vat jūsų tikslas kažką paprastai. Neįmanoma kitaip gyventi. Netikėkite tokia apgaulė, kad man nieko nereikia. Tai reiškia, tavo tikslas, kad tau nieko nereikėtų. Visur yra tikslai, tai yra, kur jūs judat. Ir mes kalbame, aišku, apie žmogų, kuris sako, taip, aš turiu tikslų, aš turiu norų, aš turiu ryšto tai veikti ir aš tai darau. Šaunu. Taigi jūs esat vienas iš tų laimingųjų, kurie turi tikslus, patenkintas, jis sako, turi tikslą ir einu link jo. Bet jūs pastebėt, kad ne visi tikslai ateina į mūsų gyvenimą, tai yra rezultatas, ne visus tikslus išeina pasiekti, ne visos svajonės materializuojasi. Nors atrodo, trūksta netoli, nedaug. Kodėl? Dažniausiai sužaidžia tą pareto taisyklę, pareto dėsnis, kur 80-20, 20%. Taip, tai įsiveikia, bet čia ne šis principas. Aš papasakosiu, kas vyksta. Jūs žinote, kad tai, kas materija, vat, pavyzdžiui, tas flomasteris, ar ta lenta, ar mano marškinėliai, tai grina energija. Ir aš daugybę kartų tai ir pasakau, ir bandau taip išaiškinti gilį žmogų, kad viskas sudaryta iš atomų, kurie nuolatos juda. Todėl žmonės kalba apie vibracijas, žemas, aukštas, kad viskas yra energija. Taip, viskas yra energija. Reiškia, mes savo mintimis, savo idėjimis, savo norų tai materializuojam. Tiesiog materializuojasi kažkokiais būdais, per išorinius, gamybinius, kiti žmonės mums tai pagamina, suteikia, doda. Bet vis tiek viskas prasideda nuo jūsų vidinės energijos, nuo noro, nuo idėjos. Išradimas, flomasteris, išradimas, jis prasidėjo čia. Jis neprasidėjo, nuo kažką sėdė ir bandė iš tos plasmasės kažką pagaminti. Atėjo iš pradžių energija. Todėl nėra energijos, nėra ir materializacijos. Tai yra, neatsiranda materija. Tai yra, jeigu nėra idėjos, brėžinio, namo nebus. Nebus namas šiaip. Todėl tas pats principas ir čia. Aš specialiai vedu jūs būtent per tą energetinį, per tą jausmą, per tą būsiną, specialiai tam, kad jūs suprastumėt, kodėl tai svarbu. Tarkim, jūs turi tikslą kažkokį tai, ir šitam tikslui reikia 100 kW energijos. Supaprastinkim, 100 kW energijos. Tai nereiškia, kad jūs eidami, o kad eiti reikia irgi turėti energijos kažkokios tai. Eidami čia gausite to 100 kW ir pastatysite, tarkim, namą. Ne, jums reikalingi 100 kW kelyje, kada eiti iki to tikslo, nes tas namas, kur jūs norite, jis jau yra. Jis yra brėžinėse, pas kažką galvoje, pas jūs galbūt galvoje, arba gal kažkas jau yra pastatęs ir jūs norite būtent tą namą. Kai kažkas nori savo asmeninės, kaip čia, privačios salos, ta sala jau yra. Į tą salą daeiti nereikia dabar eiti ir ten gauti. Jums reikia daeiti. Kad daeiti, sukurti, padaryti, dirbti, veikti, susipažinti, jums reikia energijos. Galim padaryti tokią paralelę, pravesti 100 litrų kūro. 100 litrų kūro reikia. Ir tarkim, jums reikia tų 100 litrų, kada važiuoti. Aš pravedu paralelę, kad jums būtų lengviau pripažinti energiją ir materialų tokį dalyką, kaip benzinas, pavyzdžiui. Kad nuvažiuoti iš Vilniaus į Klaipėdą, jums reikia 100 litrų kūro. Ir tada jūs atsidursite Klaipėdoj. Tai yra, pasieksit savo tikslą. Namas, lėktuvas, bet kas.
namas, verslas, bet kas. Aš matuoju specialiai materialiais paprastais dalykais. Todėl jūs važiuojate ir išnaudoja 100 litrų pasiekėt. Kas vyksta su jumis, jeigu jūs važiuojate iš Vilniaus, užsukat į Grigiškės, paskui užsukat į Elektrienus, užsukat į Rumšiškės, Kauną, Kryžkalnį ir 100 litrų kūro pasibaigė. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jūs defokusuojatės, jūs neturit fokuso. Jūs į šoną, į dešinę, į kairę, balaškotės, leidžiat savo energiją. Taip, su kūru viskas visiems aišku, bet patikėkit, taip pat vyksta energetiniai plotmėjai subtiliam pasaulyje identiškai. Kaip tai pasižymi? Noriu namo. Paskui, o gal nereik namo, o gal reikia 3 kambarių būtą. 3 kambarių būtą, einu žiūriu skelbimus. Jūs išvaistot energiją. Maitina 3 kambarių būtą. Sakot, ne, reikia namo. Energija jau nuėjo. Jūs jau nusukote Grigiškės. Paskui sakote, gal nereikia, o gal reikia pirkti 2 kambarių būtą ir sodybą. Eiško sodybą, 2 kambarių būtas. Išvaistote Elektrienus. Paskui į Kauną. Paskui į Kryžkalnį. Jūs išvaistote energiją. Aš kalbu absoliučiai rimtus dalykus. Aš grynas praktikas. Mane interesuoja, nedomina jokie tokie vadžinai, tik kiek. Man reikia konkretikos, logikos. Jūs galite dabar savo analizuoti gyvenimą ir pamatysite, kad daugybę kartų tai buvo, kad jums paskui kažkiek trūko. Kad jūs sakot, nu vat, kam aš abejojau. Paprasti žmonės, nu tai paprastai, ta psichologai, psichiatrai sako, abejonės trukdo, baimės, taip. Bet iš tikrųjų, mano metodas paprasčiau pamatuoti, jūs blaškotės, atiduodat energiją. Kažkas sakys, nepasitikiu, su abejoju, taip. Bet čia per daug abstraktų, kad tai suvokti, kad tai pakeis, sakys, nu kaip man nepasitikėti ir prasideda dalykai. Tokie, kurie neveda niekur. Medituok, kvepok, valgyk, džiaukis, tu gyveni šią akimirką ir ką? Akimirką. Pažiūrėjai pasaulį, žinias, ne kažką. Tu reikia susitelkti, sufokusuoti. Jūs rūpintės ne tik savo ateitimi, ne tik tai savo dieną. Ateities jūsų vaikų, jūsų šeimos. Jūs statote savo pamatą, kuris veiks galbūt per 40 metų. Po 40 metų jūs irgi būsit gyvi, gyvensit, norėsite keliauti, norėsite bendrauti, komunikuoti, norėsite džiaugtis. Tai verta dabar tai pakeisti. Todėl, kai jūs išvaisto tą energiją, jums trūksta. Reikia visą tai eliminuoti, nedaryti, mokintis. Suprantu, kad sudėtinga, nes veda į kairę, veda į dešinę. Daina iki tokio, kad pas jūs trukdo žmonės, net, kai jūs norite save realizuoti, jums sako, ką tu čia prisigalvoji, turi darbą ir dirbti. Tu sakai, noriu namo, kam tas namas? Net žmonės mūsų įtakoja ir veda į šoną. Bet su žmonėmis padaryti paprasčiau. Tu gali visais nebendrauti, nekomunikuoti, juos paleisti, išeiti į kitą lygį, bendrauti su žmonėmis, kurie sakys, tai aišku, tu gali ne tik namą, gali ten ir sodą, ir sodybą, ir taip toliau. Bet kaip save paleisti? Kaip su savim pradirbti? Nu, aš tą mokinu, be abejo, duodu technikų metodų iš mokykloje, bet principas toksai. Čia nesakau, kad viską sutvarkysi jūsų gyvenime, bet jeigu suvaldysite savo fokusą, savo energiją, jeigu suprasite, kad jūs einate tenai, greitis netikėtinai pasikeis. Antigreitai pradės eiti pasiūlymai, komunikacija, žmonės, lygiai, galimybės, busit labai nustebę. Kas ir vyksta po mano mokymų. Todėl naudokite tas žinias, pamastykite, analizuokite, netikėkite manim šventai, tiesiog analizuokite, diskutuokite. Kviečiu diskutuoti po video YouTube, paspauskite laiką, pasidalinkite. Kviečiu pakomentuoti taip pat po video, ką manote apie tai, ar bandė taikyti, kaip veikia. Ir tuo pačiu kviečiu į naują 8 kursą iš mokyklos. Bus tikrai geri pasiūlymai, mano komanda su jumis susisieks, o jūs galite palikti savo telefoną, duomenis apačioje po nuorodą po video. Taigi, laukiu, susitiksime. Iki.